Tikrai ne paslaptis, kad dauguma mūsų nuolat patiria didesnį ar mažesnį stresą. Vienus gazina mintis apie ateinantį pirmadienį, kiti per miesto triukšmą nebegirdi savęs. O blogiausia, kai stresas pradeda veikti ne tik psichologinę, bet ir fizinę sveikatą. Naujieji išmanų Samsung aksesuarai yra daugiau nei tik Samsung ekosistemos dalis. Watch 4 laikrodis bei Buds 2 ausinės suteikia galimybę formuoti sveikesnius įpročius ir išvengti streso. Kaip? Net 5 skirtingais būdais. Pirmas. Stebėkite savo kūną ir jo sudėtį. Kaip žinia, skaičiai tiriant sveikatą yra viskas. Tas svarbu ne tik ką ir kiek valgote, bet ir kas lieka jūsų kūne. Naujasis Watch 4 atlieka pilną kūno sudėties analizę ir 98% tikslumu nusako, kiek jūsų kūne yra raumenų, riebalų, vandens, koks jūsų masės indeksas. Itin tikslus Samsung Bioactive jutiklis elektroimpulsų pagalba pasakys gerokai daugiau nei tiesiog svarstyklės. Jokių rožinio akinių, jei akis ir gali apgauti, pats kūnas apie save tikrai nesumeluos. Daugiau informacijos, geresni jūsų sprendimai. Ir mažiau streso, tiesa? Antras būdas gyventi kiek ramiau – nuolat sekti tai, kas jums kelia stresą. Watch 4 turi pilną sveikatos stebėjimo sistemą, pradedant elektrokardiogramos funkciją ir baigiant kraujo spaudimo matavimu. Kaip žinia, širdis į stresą reaguoja pirma. Tad Watch 4 aptinka pagreitėjusi bei nereguliarų širdies plakimą, taip pat fiksuojamas ir pakilęs spaudimas. Visa informacija išsaugojama jūsų mobiliajame telefone, o ją galite pasidalinti ir su savo gydytoju. Juk visi žinome, kad šitai yra sveikiau nei tai. Trečias būdas ramiau gyventi – tai tiesiog daugiau judėti. Bet, pauzė, būtent taip, kaip geriausia ir sveikiausia jums. Watch 4 kiekvieną treniruotę pavers nedidelę savęs pažinimo pamoką. Po kiekvienos sesijos laikrodis parodys išsamius sporto rezultatus, o širdies ritmų paremta analizė leis tiksliau sužinoti, kiek kalorijų sudeginote. Beje, negalvokite, kad išmanieji laikrodžiai tinkami tik bėgimui. Su Watch 4 galėsite rinktis iš daugiau nei 90 treniruočių, save skatinti motyvaciniais iššūkiais ar varžyti su draugais. Žinoma, laikrodis palaiko ir mėgstamiausias jūsų aktyvumo programas. 10 tūkstančių žingsnių riba kelia stresą. Individualios treniruotės įmažina. Rinktis jums! Ketvirtas būdas stresui sumažinti – bent laikinai pabėgti nuo kasdienio triukšmo. Čia mums padės Buds 2 ausinės turinčios aktyvaus triukšmo slopinimo funkciją. Visų pirma, garsus blokuoja uždaro tipo dizainas. Tada, 2 ausinėse esantys mikrofonai atpažįsta aplinkos garsą, o išmani programinė įranga skleidžia tam tikras garso bangas, kad padėtų susikoncentruoti į muziką, skambutį ar meditaciją be aplinkinių garsų. Beje, naudodamiesi ausinėmis galėsite kontroliuoti, kiek ko norite girdėti. Tam sukurta 3 lygių aplinkos garsų kontrolė. Na ir pabaigai. Stresą kelia ne tik triukšmas, nuovargis ar pakitusi sveikata, bet ir senkanti baterijos ikona. Su naujausiais Samsung aksesuarais įkroviklius galėsite drąsiai palikti namuose. Watch 4 pilnai įkrausite per 2 nepilnas valandas ir naudosite net iki 40 valandų. O Buds 2 įkrovė vos 5 minutės, turėsite net valandą veikimo. Pilnai krautos jos veiks visą dieną. Mažiau laidų, mažiau nervų, manau visi su tuo sutiksime. Naujieji Samsung Watch 4 laikrodžiai bei Buds 2 ausinės jau laukia jūsų Telia salonuose ir telia.lt. Įsigykite be streso. Iki!